atvykusią sportininkę, bet tikrai ne azerbaidžanietė. Na kągi, dabar pačias lengviausias, abeji imtynininkai vadina kaip nors tas kategorijas, turi savo žargoną. Anksčiau, žinau, musės svorio, gaidžio svorio, dramblio svorio ar panašiai, bent jau kai aš vaikas būdavau, tai sunkias svorius arba lengvesnius tiek boksininkus, tiek imtynininkus vadindavo. Na, yra tie įsireiškimai, tik nežinau, ar čia galime juos naudoti televizijoje, reiktų dar atsiklaus kalbininkų, taip kad gal aš kitą kartą grįšiu prie šitos temos. Taigi ką, oficialiai svorio kategorija iki 55 kg, ir čia Emeši Barka iš Vengrijos ir jos varžovė Natalija Smirnova. 10 metų skiria šias sportininkės, Natalijai Smirnovai gegužės 11 dieną sukaks 30 ir 10 mečių jaunesnė jos varžovė Emeši Barka. Svorio kategorija, kurioje dalyvavo ir mūsų šalies atstovė. Ir Giedriu galim dar sykį priminti Aistės Balčiūnaitės šiandieninį kelią. Nebuvo jis ilgas, vienintelė dvikova ir dėja nusileido jį. O jeigu komentuoti būtent tik tą dvikovą su Italija, Mingučija, sakyčiau, kad galbūt Aistė tik tai pajuto savo jėgas, taip jau prasidėjus antram kelinukui. Pirmam kelinukui vis dėlto mergina buvo šiek tiek išsigandus, kaip ne kaip startas, tokias atsakingose varžybose. Ir vis dėlto antram kelinukė, kada jau jinai bandė ryžtingiau ir kontratakuoti ir panašiai, vis dėlto tie veiksmai dar šiek tiek matėsi buvo neparuošti ir skubotai parengti ir vis dėlto Italija sugebėjo apsiginti ir šventė pergalę taškais. Taip kad manau, kad dar kad kalbant apie mūsų moterų imtynę, sakyčiau, kad einama gal teisingų kelių, kadangi vėl geriausios. Tai būtų vienintelis gal kol kas šiai dienai, mano galva, teisingas kelias, kada geriausios imtynininkės yra subūriamas į vieną vietą. Ten yra didesnė konkurencija, ten yra geresnė globa jų ir prižiūri treneriai ir ten gali jos kaip sportininkės tobulėti ir kel savo meistriškumą. Taip kad tas šiuo metu vyksta Šiauliuose, kur yra sportinė klasė, treniruoja Aivaras Kaselis, Vygmantas Žibutis, šios sportininkės ruošia ir na, manau, kad jeigu viskas gerai bus, rezultatų gal ne taip greit, ne po metų, po dviejų, bet ant suaugusių moterų kilimo gal po kelių metų mes pamatysime ir ryžtingiau kovojančias mūsų imtynininkes. Na, kol kas Rusijos sportininkė Natalija Smirnova įgijo pranašumą ir atrodo, kad bandė kontratakuojančią Vengrę. 5-1 jau vis dėlto užskaitė. 2 taškus Rusijai ir 1 tašką Vengrijos imtynininkai ir arbitrai. Na ir vėl, jeigu sakyčiau pagal rytinės dvikovas, aš vis dėlto laikyčiau Rusiją Smirnovę, aiškiai, šios dvikovos favoritė. Bet kaip sportas yra sportas, kol kas persvara gan akivaizdi, 5-1, likus pusė minutės iki kelinuko pabaigos, tai žodžiu, nebeužtenka pervesti priešininkę, nuversti ant kilimo, reikia minimum atlikus tą veiksmą dar pelnyti. Dar bent jau tašką. Nu, dar 3 tada. Nes paprastai už pervedimą, nuvertimą ant kilimo laimamas 1 taškas, nebent jeigu tas buvo atliekamas išstovėsimas ir priešininkai pateko į pavojingą padėtį. Tada gaunama teisėjai duoda 3 taškus, o jeigu tai yra veiksmas atliekamas ir su aukšta amplitudė, gali būti ir skaitomi ir 5 taškai. Po pirmo kėlinio 1-0 pirmauja mūsų ekranuose esanti Natalija Smirnova, kaip jau minėjau, 29, beveik 30 metų sportininkė ir atrodo, kad Rusijos rinktinė bent jau tose svorio kategorijose, kurias mes matėme, čia į Vilnių atsiuntė savo pajėgiausias atstoves. Kadangi moterų varžybos į pabaigą, o vyrų varžybų burtus mes jau žinom, tai Giedriu galbūt apie mūsų rytojaus vyrų graikų romėnų imtynių dalyvių varžovus jau burtai ištraukti ir galime be abejo pakviesdami žiūrovus rytoj ateiti čia Utenos pramogų areną, stebėti kovų gyvai, pasakyti, su kuogi teks kovoti mūsų šalies atstovams rytoj 4 svorio kategorijose. Na, priminsiu, kad vis dėlto varžybų pradžia yra nuo 9 val. Ryto, o šiaip mūsų burtai yra šiai dienai tokie, 55 kg svorio kategorijoje Olegas Lavrujanisas būtent antroje kovoje, tai vadinasi auka po 9 kelios minutės. Susitiks su Bairamovu iš Azerbaidžano. Dėkingas varžovas ar... 2 kartų Europos čempionas, nežinau, dėkingas ar nedėkingas, bet kilimas parodės. Labai rimtas varžovas.
Bet kaip mes sakome, bent jau ruošdami savo sportininkus dvikom, visi turi galvą, dvi kojas, dvi rankas, taip kad imtyniauti reikia. 60 kg svorio kategorija. Adomaitis Svajūnas susitiks su Šmatko, Baltarusijos imtyninininku. Nu, Baltarusijos mokyklą irgi pristatyti nereikia, aš manau, kad jinai gerai žinoma pasaulyje. 66 kg svorio kategorija, čia kur galbūt daugiausiai imtyniaujami, 29 imtynininkai. Edgaras Venskaitis susitiks Olimpiados Pekine prizininku Genotu, vienu iš broliukų Geno, Prancūzija, taip kad vėl sakyt sunku ką nors. Ir 74 kg svorio kategorijai mūsų Kazakevičius Aleksandras susitinka su Jurečko Adamu, vokiečių imtynininku, sakyčiau, pakankamai patyrusių, gerų. Šiuo metu, žinau, kad tikrai jis turi pasiekimų, šiuo metu neturiu duomenų priešai savęs, bet tai tikrai nenaujokas ant imtynių kilimo ir pasiekęs ne vieną svarę pergalę tiek Europos, tiek pasaulio varžybose. Taip kad priešininkai rimti, bet ir mūsų imtynininkai. Gražių vyriškų kovų kviečiam rytoj nuo 9 val. Ryto. Ateiti pažiūrėti, mūsiškiam palaikymo ryt tikrai reikės. Siūlau labai nevėluoti, nes kaip minėjau, Olegas 55 kg svorio kategoriją imtyniausių jau antroje kovoje, tai vadinasi kelios minutės po 9. Netgi gal 9 val. Jeigu ant visų 3 kilimų. Ne, būtent jeigu svorio kategorijas paprastai dalina, išmėto ant svorio pagal skirtingų kilimų, tai būtent bus paprastai jau vieną svorio kategoriją paleidžiant vieną kilimą. Tai tikėkime, kad bus taip. O tuo metu, kol mes šnekėjom... Pirmasis kelinukas. Ne, baigėsi. Baigėsi dvikova. Vengrija atrodo tikrai nebus patenkinta. Šebarka galbūt bandė apeliuoti į teisėją, kad Natalija Smirnova užėmusi 3. vietą čia ne visada galbūt imtynių veiksmais bandė siekti taškų, bet 3 arbitrai yra dvikovoje ir jų žodis yra lemiamas. Taigi 29 metų Natalija Smirnova, jai 30 metų bus po mėnesio. Sportininkė tampa olimpinių žaidynių, Europos čempionato bronzinė prizininkė. Gal dar po 3 metų ir olimpinį tas. Na, Londone bus jau 32. Moterų imtynėse ilgamžiškumas ir patirtis svarbus kriterijus, ir dėl to ypač lengvesnio svorio kategorijose pergalės skina jaunesnio amžiaus atletės. Nu, sunku ką pasakyti, bet